Sveiki žvėjai, na kągi, lašišadienį atkėlė dar kito savait, dar kitam savaitgaliui, tai viskas super, kad atkėlė, nes vanduo aukštas kyla, tai kažin kaip ten būtų buvę. Nu, ką mes su kolega važiuojam į kitas varžybas, į poledinės žuklės. Baisiai nesusiruošėm, žodžiu, for fun labiau važiuojam, na, bet niekad nežinosi. Mes nepažįstam to telkinio visiškai, nežinom nei kur duobės, nei dar kažkas kokia žuvis ten vyrauja. Kiek informacijos gavom, liktai gaudo baltą žuvį. Na, atlydys šiaip ir turėtų baltą būti. Tad pasiruošiau šiek tiek pašariuko, nedaug džokerio turim. Ir bandysim šertis, ieškotis kažką, ir bandyti per 4 valandas kažką sugaudyti. Pažiūrėsim, kaip pasiseks. Turiu 4 skirtingas meškirėlės ir valas 008, kaip visą laiką, plonesnį neradau, bet gal ir nereikia, jeigu koks karšis užkiptų. Ir tai su karšiu jau būtų reikalų, tai va, jau esam pusę kelio praktiškai nuvažiavę, dar pusę 8 būsim, kaip tik vietoj. 20 eurų startinis mokestis, tai sakykime, nėra taip jau baisiai brangiai. Žmonių, kaip žinau, bus daug. Ledo storis sakė apie 15 centimetrų, tai nėra ko bijoti. Na ir žiūrėsim, kaip seksis. Nu, ką dabar bandom važiuoti į vietą. Like, share, subscribe mano žvejybos kanalą. Tikiuos kažką nufilmuosiu. Turi slaptą būtį. Aš iš šventuosiu, ar šlakis be gaudo. Čia kokia radau. Brolį atiduotų. Jis ką galvoja, aš nežinau, čia slaptų. Karočiai, žvejų, tai kosmos. Nu, suk! Svies, kūro, kūro. Nu, pizda, kūro, vėl, blėt, bus. Kurva.
Bliat. Kurva, kai nesiseka. Kur aš tą matydėjau, susidėjau, bliat, pasidėjau.
neskaičia painės, niekad neišlošiu, plemba, jau antrą meškirėlį su painės, jau tai trečią. Aš vis reiks ryštis per naują tada, per tą vėją. Avižą, stengiaus mažesnė pasidarys, bet neįmanoma žiūrėjo tada. Nenoriu užsiveržti ir per daug, kad jeigu karšės užkipti ar kažkas. Aha, dar galiu pavinėti. Mažiukai kimba, labai jau mažiukai. Plakiukai. Ką matėt, kaip kimba. Kelias ar gelis tiesiog atakuoja. Labai jau maži. Ar čia plakis? 2 gramų net nėra. Jaučiu. Reiks jį pažiūrėti, ką gera. Toje kitai. Kol kas jokios kuojos. Vienintelė didžiausia šiliukas gautas. Na ir ką, aš kiekvieną dabar šūdą kabinsis tas valas. Buliuot pusniuvę, suprantu. Gerai darimas. Iškiai didesnis kažkai plakis, jo. Jau buvo patikėjęs, kad iškiai gal kokią kojytę. Tai vėl ją kitikris. Čia rankos nebeklauso jau. Samai, ta padalinė žuklė, kas šiada. Arba žemčiau, arba taip suplanuolo, atrodo. Bet matyti atrodo. Jo, toksai pizduks. Škyba tai čia. Bet jeigu žuvis neša, tai ką norėčiau. Valgo mano. Lemba. Ant ledo negaliu žuvies mes. Kad neina susidėti niekaip tai. Negaliu žuvies. Teks
taip žaisti, kankintis, vietos tikrai pirdienės nepaimsiu. Ir kas geriau žiojuoja, čia va mano klaida iš karto padaryta. Tik nesuknysiu su meškėliu, kitaip nebus su kuom žiūrėti. O, neturiu aš savo vėlyvėlės. Tokios tai skrytulis padėjau du. Bausu, aš su kuo pašnekėjęs, sakė, bet ką, paimt kas ryškus ir viskas. Kur to kūro vėl iškarnė? Jis da kai čia vėlės, blė.
sveiki vėl kartą. Baigiau varžybas, grįžau biškis už šalės, noriu papasakoti apie pirmas poledinės žuklės varžybas. Tikrai buvo man sunkios, nes nežinojom telkinio. Taip gavosi, kad lašišadienį perkelė vienai dienai likus, nes žodžiu, penktadienį perkelė, nors turėjo būti šeštadienį varžybas. Taipogi šeštadienį varžybas vyko Kėdainiuose, neatsimenu netgi užtvankos pavadinimą. Tiesiog buvo organizuotos varžybos poledinės žuklės ir kiek mes žinojom, kad turėtų kibti balta žuvis ir ten žmonės pagauna baltą žuvį. Daugiau informacijos mes neturėjom, ar ten ir išėjų, ar kokie gyliai, ar dar kažkas. Na ir susiruošiau 4 meškirėlės, 2 avižėlės buvo šiek tiek sunkesnės, 0,6 beveik pusės gramo ir paskui 0,3 gramo. Tai iš viso ten gavosi taip, kad nuvažiavus turėjom labai didelį vėją be užuovėjos ir buvo žiauri sunku, nes įsivaizduokit, reikia nuskandinti avižą man. Tai kol dar 0,6 susidėjau, kad šiek skendo, nes vėjas laužė, sakykim, valą, neleidžia nuskesti. Tai pradžioj bandžiau su 0,3, kuo subtiliau, kuo ploniau, galvau susiploninsiu, galbūt išprašysiu vieną kitą didesnį žuvį, na ir taip, sakykim, pramušiu tuos mažesnius. Tai ką pastebėjau, na sakykim, tai buvo, kad įsigrėžiau ekete, pasišėriau 2 kartus džokerių, man atrodo, nedidelę šeriklėlę, apie 50 gal gramų. Ir iš karto įleidus, pirmo didelė žuvis, iš karto nudžiugino, galvau, visio, atradau kažką, arba lupsiu tas didesnės. Ten pasirodo šeriukas sprindinis, nudžiugino dydis, svoris taipogi 100 koks gramų buvo. Tai galvau, jeigu tokių pagauti, tikrai būtų super. Na ir pašėrus džokeriu prasidėjo iš karto meti, prie dugno valioji, ar ten biški prikeli ir kimba, ir kimba, ir kimba non-stopu. Plakį, kaip va šitas mano pirštukas, arba ten, tokio dydžio. Ir žodžiu, jokios kitos žuvies tik plakį. Galima buvo per varžybas daryti 2 eketės. Tai, sakykim, dariau 2 eketės, 2 šėriau. Vieną šiek tiek toliau, nes paskiau su Andriu Dirmantu susitikom. Jis filmavo visą, sakykim, žvejybos tą video suko. Tai ačiū jam, biški batimetriją parodė, tai nesiorientavau į duobę, nes biški apsiknisau, papasakosiu toj kodėl. Pasižiūrėjom batimetriją, kad šalia krantų yra nukritimas, tiek vienam krantui, tiek kitam, žodžiu, eina gilyn. Na, paskui tenais kokie 5-6 metrai, toliau einant yra kalniukų, yra duobių, toks, sakykim, kanaliukas užtvindytas. Ir aš nežinau, kiek, sakykim, tas sektorius yra ilgio, tad nusprendžiau, kad aš iš karto keliausiu ten tolyn, kur yra tos giliosios duobės, susirasiu plius minus vizualiai, kur tas šlaitas turėtų būti, na ir iš savo nuožiūros įsigrėžęs sekitės plius minus pataikysiu ir galvoju ten palupsiu iš tų didesnių žuvų. Žvejų buvo 99, tai... didžiulis presingas buvo, o plotas tikrai nebuvo pas didžiausias. Bet ir nebuvo taip, kad neįmanoma būtų kažkur paslėpti. Na, sakym, toks kaip ir kolkozas, vienoje vietoje visi gaudė, nes tam plote buvo matęs bent jau iš medžių, kad ten yra tokia kaip įlankėlė, kur ir pirmos, manau, vietos ir ten dar kažkelintos vietos nugalėtojai paliko. Ten matęs tokia yra įlankėlė, žadėjau ten sėsti, bet kai pasipylė koks 50 žmonių į tą vietą, gal mažiau šiek tiek, tai kažkaip fantazija atšoko, galvau tiek to, aš surasiu savo žuvį, galvau, galbūt nuo to kolkozo pabėgsiu, kur nors, kur ramiau šiek tiek įsigrėšiu, gal ten kokia didesnė žuvis papuls. Tai va. Ir pradėjęs tą 0,3 gramų, tai va, nėjo nuleisti. Pirma mano klaida, kokia buvo, tai išgrėžus sekėte, aš ištraukiau graštą ir sniegą numušiu ant pliko ledo. Ir prasidėjo tos nesąmonės, tai ką matėt, ką aš dabar nufilmavau.
kabinimasis už valo už, sakykim, ledukų, už visų tų prišalusių nervasimą, tempas labai lėtas. Ir, žodžiu, paskui viskas pasitaisė, bet man GoPro įsikrovė. Tai kokią valandą laiko aš ten tikrai šudmaliavau, baisiai, valandą laiko aš praradau. Supainėjau dvi meškeris per vėją. Dar vienas minusas mano buvo tai pirštinės, nes prie šlapių pirštinių labai valas kibo, o vėjas suko valą ir, žodžiu, gaudosi kilpas, kuo galiausiai susisukdo, tekdo nutraukti ir panašiai. Tad sakykime, man teko dvi meškeris dėti šoną ir žvejojau su trečia, tai vat 0,3 gramų. Tai mano labai lėtas buvo tempas, kol aš nuleisdau tą vyželį iki dugno, praeidau apie pusę minutės, tai tikrai, žodžiu, toks for fun žvejyba gavos man. Na, gerai, galvojau, reikia bandyti primušti tų bent mažiukų. Tai vieną puskaršiuką, tokį nedidelį delno dydžią pagavau. Ką mes pastebėjome su kolega, ir bent jau aš tai pagalvojau irgi tą patį, kada pasišerdavom, na mes nežinom, šertis, nesišerti, kaip ta žuvis, nebandėm ant tušios akities tiesiog žvejoti, tad iškart pasišėrė, sukvieti plakius iš niekur, tie plakiukai kimba, taip jie į svorį, eina viskas fainiai. Ir pastebėjau, kai jie plakiukai aprinkdavo visą tą dugną, apvalydo, jie dingt pardėdavo po biškutį. Na, sakykime, jau mažiau turėtų kipti, aišku, jis nenustodavo kipti, bet jau turėtų būti mažiau. Ir kars nuo karto matydavos, kad tiesiog plakis dingsta. Na, kaip būtų plėšūnas atėjęs ar dar kažkas. Tai va tuo momentu, kelis įkius buvau kažką tokio rimtesnio kibimų turėjęs. Buvo taip, kad tiesiog sargelį pradėjau kelti ir žiūrėjau sargelis užlinko. Gau, kad vėžys gal koks užkybo ar šiaip uždugno. Pakėliau, tai net sargelis šoko į viršų. Tai matyt buvo to karšio užėję, bet mano klaida buvo vėl greitai pašerti, gavau, kad tas karšis nenueitų. Na ir vėl sukviečiau plakius ir vėl viskas tas pats per tą patį. Tai, sakykim, treniruočių mes nedarėm. Jei būtų, šiandien būtų treniruočių diena, jau kitą dieną tikrai būčiau kitaip žvejojęs, galbūt netgi kitoj vietoj gaudęs ir kitaip viską daręs, manau, rezultatas būtų žymiai geresnis. Avižas visai kitas persirišiau, meškirėlės pasiruošiau, nes aš gavau, kad bus sunki žvejyba, sunki žuvis kips, o pasirodo inkybo beprotiškai, tiesiog reikėjo biški viską sunkintis, kabliukas, aišku, turėjo būti mažesnis, ir viskas. Ir tada lupi beproto, kaip sakoma, be godumo, sakykim, lupi ir didi. Tai va, pagau porą kuyčių mažų ir viskas. Kas dar? Gaudžiu juodą vyželę 008, kaip ir minėjau prieš tai. 4 valandas varžybos tęsiasi. Na ir viskas, ir ten, žodžiu, pasibaigė. Nuėmė finišą, pasisvėriau. Mano buvo 3 kilogramai 300.065, kažkas tokio, neatsimenu. Bet žinau, kad 300 gramų. Ir fortūna buvo ne mano pusėje, nes vienas plakis įplaukė į akitį iš maišiuko. Na, dar kelių gal plakį trūko, gal net nežinau, kiek ten tas plakis sveria. Tai 21 vieta už tai, kad kaip yra Pantun 21 ir panašiai. Tai žodžiu, matyt čia ar tų rėmėjų, arba nežinau kaip tai gaunas, kad žodžiu 21 vieta gauna elektrinį variklį. Tai aš matyt liekau nuo 22 iki 25 vietos kažkur iš 99 žmonių, nes per 3 valandas tengiuos prisimušti, tikrai tempas buvo geras, tik nuleisdau kibdo, tik svoris ten po 10-15 gramų, tai tikrai sunkiai buvo pririnkta svorį. Tai vat liekau, nežinau, kelintoj tiksliai vietoj nepasakė, bet 21 vieta surinko 3 kilogramai 400 gramų ir trūko man tik 100 gramų, kad paimčiau bent elektrinį variklį, tai vat. Nu, sakykime, gera patirtis, jau kitą kartą dar pasakysiu, ką ankeliai būtinai kojas, tai aš nušalau žiauriai.
visas kojas, rankas be pirštinių turi žvejot, nes su pirštinėm veliasi, bet man kaip ranko šalą ir skauda, tai biški sunku. Nu, bet nieko, kitą kartą, jeigu toks pliusas, dar gal ir škėsčiau kažkaip. Bet sakau, ankeliai yra būtini, nes ant kyberų nepatogų, nugarą paskaudo, žodžiu, baisu buvo. Kankinausi. Bet norėjau rezultato kažkokį pamėginti, pažiūrėti, iki kiek aš datėmsiu, tai manau, link prizinių nėra taip sunku, bet treniruotės tai tikrai būtų bent vienos dienos, arba, jo, vienos dienos būtų galbūt ir užtekę tam plotę pasižvejoti, pasižiūrėti, kur žuvis, arba ten, vat, jeigu daugiau tų žvejų, pažiūrėti, kas ką pagauna ir viskas. Ir tikrai būtų geresnis, manau, rezultatas, biškia vežas kitokias, būčiau ryšęs, būčiau gal tikrai kokius 4 kilogramus, netgi daugiau gal prilupęs, bet tiesiog mano klaida yra valandos prarasta, su tais ledais, su to vėju, su avižų svoriais, su ankeliais, nes labai skaudėjo, vaikščiau, karočio grybą pjovo konkret. Na, bet buvo fainiai. Tai viskas liktai šauniai praėjo, nieks nesipyko, liktai nieks nesukčiavo, daugiausiai kažkas apie 6 kilogramus, 3 vietas surinko apie 6 kilogramus. Ką pastebėjau, kad tai buvo arba vietiniai, arba tie, kurie treniravosi, nes kai dar neprasidėjo startas, bet jau leido eit ant ledo, tai pirmieji buvo tos nušertos vietos, kur jau matyt buvo patikrinta, kad ten kimba arba ten yra stambesnis žuvis, tiesiog skuodė į tas eketės atsisėsti. Tai tie ir sugaudė, na, bet tai ir buvo įlankėlė, kur aš irgi norėjau eiti, bet kai pamačiau, kad ten žvijų kolkozas, gavau, ar ta didelis žuvis ten pasirodys, vėl nežino. Ir kaip ten būtų buvę, buvo kas silpnai surinko, buvo kas panašiai apie 3-4 kilogramus sugaudė. Tai va tiek žinių iš manęs, tai biški ledui reikėtų pasiruošti kitą kartą daug rimčiau, daugiau meškėlių pasidaryti atsarginių, skirtingų svorių ne per lengviausių, nes tikrai šiek tiek nepagalvojau, na bet viskas skubotai, penktadienio vidury mes ruošėmės, greit susipirkom, ačiū Germantui už džokerius, padėjo su Šaros tai tikrai susikviest. Šiaip malonu buvo susitikti ir vėl su visais pažįstamais, buvo kas ir mane atpažino, pasisveikino, tai šaunu, viskas fainiai. Laukim kitų varžybų, jeigu išės, reikės dalyvauti. Nu, lašišadinį arba vėl perkils, nes rodo lietų, nebent kažkas pasikeis. Nu, arba bandysim jau ant savaitgalį lašišadinį, tą dalyvauti, kuris vyksta Žemaitijai. Tai tiek. O dabar iki, tikiuosi, tilps man viską sumontuoti į telefoną ir įkelti į YouTube. Like, share, subscribe mano YouTube žvejybos laikas kanalą. Dėkui, kas pažiūrėjo, kas prenumeravo. Sakykim, ačiū jums. Tai va, tiek. O dabar einu arbatos karštos ir pailsėti.